just got my chance. Pirmasis Driver serijos žaidimas pasirodęs dar 99-aisiais, pirmą kartą leido pasijusti laisvu ir mėgautis atviro miesto teritorijomis. Prabėgus daugiau nei dešimtmečiui ir pamiršus visas trečiosios bei ketvirtosios dalių nesėkmes, Driver taiko į pačias franšizę iškėlusias šaknis. Pagrindiniu vaidmeniu grįžta gerai pažįstamas, priedangoje dirbantis pareigūnas Tanneris. Kartu su juo, juodaodis bičiulis Tobijas, veiksmo vieta šių dienų San Franciskas. Įkvėpti dar vienam gyvenimui, nutrūktgalviai įstatymų saugotojai persikos žinoma antagonista Jericho. Anot kūrėjų, veiksmą pradėsime prabėgus keliems mėnesiams nuo trečiosios dalies įvykių. Tiek Tanneris, tiek Jericho išgyveno Stambulo karštligę ir nuo šiol žaidimo aikštelė perkelė į vakarinę Jungtinių Valstijų pakrantę. Atkurta San Francisco teritorija sudarys daugiau nei 300 kvadratinių kilometrų, o realybėje egzistuojančios vietos turėtų patikti kiekvienam prijaučiančiam vairuotojui. Kadangi kojos iš automobilių niekas iškelti neleis, studija siūlo kontroversišką naujovę, pavadinimu Shift. Iš esmės tai galimybė bet kada pakeisti vairuojamą transporto priemonę į bet kurią kitą esančią matomumo lauke. Laikas sustabdomas, kamera pakyla ir tuomet tik spėk rinktis, ką vairuosi. Šis evoliucinis žingsnis suteikia įdomių taktinių variacijų. Sakykim, persekiojame tolstantį automobilį, pasivyti jokių šansų, o pralaimėti neišeitis. Kągi, lendami paukščio skrydžio kamerą ir renkamės priešingą juostą atlekiantį bolidą, o tuomet įsikūnėję į jį, kaktomuša rėžiamės į savo taikinį. Gan originalu, ar ne? Klausimas, kaip tai paveiks senąją Driver dvasę ir jausmą. Shift funkciją naudosimės ne tik pagrindinių užduočių metu, bet ir smaginantis šalutinėse veiklose, tarp kurių teks teikti pagalbą sužeistiesiems, persekyti nusikaltelius ar atlikinėti įvairias profesionalaus vairavimo užduotis. Žinoma, protingai išnaudojus naująjį ginklą, turėsime visas sąlygas atsidurti ir įstatymo laužytojo sėdynėse. Nenustygstantiems vietoje, pirmą kartą serijoje siūlomas daugelio žaidėjų režimas su begalė valandų veiksmo. Greičiausiai klausite, kaip tas minėtasis persikėlimas į kitas transporto priemones traktuojamas siužete. Gynyba paprasta. Mūsų protagonistas Tanneris komoje, o visi persikraustymai įvyksta jo galvoje. Nekantraujame pamatyti, kaip tai paveiks siužeto tėkmę ir pasakojimo būdą. Piktnaudžiauti pasąmonės keliamais triukais nevalia. Studija pasistengė ir mistišką funkciją subalansavo taip, kad žaidėjui progresuojant didėtų ir jo galimybės. Vienas iš pavyzdžių Rapid Shift, leidžiantis akimirksniui persikelti į šalia riedantį automobilį. Progresas apims ir daugiau pažįstamas sritis, ilgesnis turbo režimo laikas ar stipresni smūgiai taranavimo būsenoje. Koksgi agresyvaus vairavimo žaidimas be žinomų ir įsimintinų automobilių, kurie giriasi daugiau nei 120 skirtingų licencijuotų modelių kolekciją, įtiksinčia net ir patiems išrankiausiems. Saulės piešime ir padangas deginsime tokiais monstrais, kaip 70-ųjų Dodge Charger ar 80-ųjų Camaro. Greitį mėgstantiems patiks egzotinės Lamborghini ar Pagani, o kuklesni tenkinsis ir praeitų metų Audi ar Volkswagen modeliais. Būtina paminėti, kad kiekvieno automobilio valdymas unikalus ir kurtas atsižvelgiant į realųjį pavyzdį. Būtent to smagaus ir kartu jėgas išbandančio automobilių valdymo tikisi ištikimieji pirmųjų dalių fanai, taip pat ir mes. Ar pavyks seniesiems Ubisoft Reflection prikelti legendinę seriją naujam gyvenimui, sužinosime jau visai netrukus. Driver San Francisco pasirodo rugsėjo 2-ąją Xbox 360, PS3 bei asmeniniuose kompiuteriuose. Kiek kitokios versijos pasieks ir Wii bei Nintendo 3DS platformas.